truputį atitirpo. Bet neužteks net vandens nusiprausti veidą, nu tai jo, žodžiu, išgyvenimo sąlygom. Reik pakuotis. Reik pakuotis. Hello. Hello. Please. Yeah. Okay. Zimno. But tomorrow the showing in Olsztyn plus one, so it's okay. I started in the 1st of the June, in the summer. I started from Litva. Where did you go? I crossed Latvia, Estonia, Finland. I reached North Cape by bicycle. And Poland to now? Yeah, so all Norway, Sweden, Denmark, Germany, Netherlands, Belgium. Around a sea. Around a sea, Baltica. Yeah. Žodžiu, tai kas čia dabar įvyko? Guliu palapiniai. O čia nais, kur šlapia, matot. Guliu. Ir girdžiu, atvažiuoja kažką mašiną. Sustojo. Nu, blemba, galvoju, jau kažkas bus. Ateina vyrukas. Ir kažką ten. Dobžiu, čia. Atsigė palapinė, pusiau aš atsisegiau. Žodžiu, kažkas ten pradėjo klausinėti. Sakau, čia. Sakau, ar angliškai šnekat, ne, ten kažką, žodžiu, kažką paaiškinu aš jam. Nu gerai, sako, okei. Okay. Ir išvažiavo. Po kokių 5 ar 10 minučių aš užkandžiauju, geriu apšalusi vandenį. Vėl jis atvažiuoja. Vėl kažką čia, turist, sakau, okei. Ir nuvažiavo. Ir po 5 minučių policija. Jau privažiavo prie pat palapinės, aš taip girdžiu, sako, policija. A, supratau jau. Sakau, speak English. Jie, sako, žodžiu, paaiškinau čia, taip. Sako, turi ID pasą. Jo, sakau, tai daviau ID, pasikvietė į mašiną, susirašė duomenis. Po to kažkokiam kolegui paskambino. Jo, tai čia, sako, jį rodė pas mus per televiziją. Aš taip klausau, visi ten kažką lengviškai šneka ir kažką girdžiu apie televiziją. Aš taip, what? Puikia pokalbė, sako, tu apie tave rodė filmą ar reportažą per Lenkų televiziją. Aš toksai, what? Okei, sakau, kaip, kas, kur, kodėl? Tai žodžiu, dar parodžiu savo maršrutą panašiai. Ir viskas paleido mane. Sako, mus iškvietė tas vyras, kad tipo, tau padėtume. Sako, ir viskas gerai, jo, sakau, viskas okei. Sakau, nuo rytojaus atšyla plus vienas. Jo, aišku. Sako, kur važiuosi? Sakau, į Olštyną. Man iki Olštyno 76 km. Dabar baigiu pakuotis daiktus.
šiaip nepratęs, kad visą dieną būtų ir naktį minusinė temperatūra, bet šiandien taip ir bus. Visą dieną minus vienas, bet už poros valandų pagal orus turėtų biškiai pragiedrėti, tai gal saulutės gausiu. Net fūros pristabdo pasižiūrėt, ką aš čionais darau. Žodžiu, visi apakė kažkaip. Nu, šiandien jo, minus vienas, vėjas toksai, tai turbūt judiminė kokia bus minus keturi, minus trys. Maldyti, Maldyvai, varom ten. Maldyvai tik už 7 kilų, vienam savo, varom. Iškiai, to gražus. Tiesą sakant, aš turėjau tokią idėją iškristi į Maldyvų su palapinė. Ir įrodyti, kad galima papigiai gyventi ir Maldyvose. Na, bet tada aš šitą planą neįvykdžiau, gal ateityje. Pabuvau viduj, iškart sukaitau. Iškart karšta, galvoju, nu į lauką gert kavo. Greitį kalsiu ir toliau trasą. Atsibodo tom naktim važinėti, šiandien pabandysiu anksčiau atvažiuoti į Olštyną. Liko 50 km. O dar, turbūt dar net vidurdienio nėra, bet saulė greitai leidžiasi, atrodo, kad jau dabar leidžiasi. Paprastas planelis toksai. Man į Olštyn 527. O dviračių takas 20 metrų. Elnės. Ne, tokių aš nemačiau. Einam pasižiūrėti. Fainai, tikrai fainai, čia galėčiau naktį praleisti, va, po stogeliu, ant lieptelio, palapinė, viskas, čikipiki, suoliukai, jo, nu Lenkija irgi ežerų kraštas. Tokių vietų kažkaip daug nemačiau. Ne, tiesą sakant, iš viso nemačiau. Kad būtų tokia didelė terasa. Jo. Nu, man dar iki Olštyno nebedaug liko. Čia turbūt ir sniegučio buvo panašu vakar. Bet gaivus oras, 0 laipsnių dabar. Toksai pats tas. Panašu, kad ne mane vieną čiupo šiandien. Thank you.
galvojau, čia nais Olštinė nusipirksiu dviračio kamerą. Nes dabar jau porą dienų ant rizikos grupės važinėju, nes neturiu atsarginės kameros. Turiu dvi kameras, bet jos abi dvi prakiurusios ir kadangi dabar buvo čia visada minusinė temperatūra, tai aš net nebandžiau klijuoti, nes prie minuso ne kažkas suliptų, sulopit. Bet man atrodos, jau šią naktį gal biški šilčiau bus. Nu žodžiu, reikia bent vieną susilopyti arba vieną nusipirkti, bet žiemos sezonas čia beveik jokie dviračių parduotuvė nedirba. Tai nu nieko susilopysiu, aišku dabar jau stengiuos taip atsargiai važiuoti, nes jeigu sproktų, nenoriu prisišnekėti, tai reikėtų vietoj kažką spręsti, neturiu pakaitinių. Nu bet kaip nors. Neatsijunk, kada būtų tiek žmonių McDonald'e, beveik visi staliukai užimti. Tai man pasisekė, radau staliuką su dviem rozetėm. O dabar turiu nuvažiavęs 73 km, tai neblogai, mano vidurkis apie 85 km. Tai apie 10 km liko, esu miesto centre, Makė. Tai turiu dar laiko, reikia susimontuoti vlogą, reikia papostinti vlogą ir dar reikia 10 km nuvažiuoti, tai nėra tiek daug. Pasidarysiu čia šitos darbus, žmonės kažkai mane nužirinėja, nežinau, turbūt lenkai kaip ir lietuviai nelabai pratė, kad kažkas vlogina. Tai manau Lietuvoje reikės šitą persilaužti, kad tai tave žmonės žiūri, nes užsienį to nėra. Užsienį tu eini, kaip pro rūką visus praeini, niekam neįdomu. Manau, Lietuvoje biški dar žiūrės kreivai. What? Tai va, bet dabar tiek žmonių daug, kad net nėra tų kortelių išsiduot, kad tau atneštų maisto, turi laukti. Nes dabar pripratau, kad pasidedi skaičiuką ir tau atneša padavėja maistą, tai... Dabar reikia laukti, bet žmonių žiauriai lėja, tenais čia stovi, ten, nu žodžiu. Tai manau, gal palauksiu, kol apsiramins, per tą laiką pasėdėsiu prie kompo. Pasiėmiau vandenį, kad atšiltų. Vakaro lengvai pradžiai. Batėlė, poro sneksų, du double cheeseburgeriai, bulvyčių didelis. Iškiu užkasiu, vis žvilgteliu į dviratį tenais už to lango. Bet čia nelabai kam įdomu jisai. Gerai, cheers! Galvos neploviau jau 9 dienas nuo Berlyno. Laikas tą padaryti. You got 2 minutes of my time. I don't really break too easily, but I'm worth it. I'll slip into your dreams tonight. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Spėkit pas ką švari galva, dar pažastis apsiploviau, nu jo, nes paskutinį kartą tai Berlyne pas rūtą maužiausi, o po to prasidėjo Lenkija, visi kempingai uždaryti, tai realiai neįmanoma ir nebuvo kur nusimaudyti, nu nebent šokti į ledinį ežerą, bet aš nemanau, kad esu toks susigrūdinęs, kad po to nesusirgčiau, tai bent dabar va galvą išsiploviau, tai jau gerai. Thank you.
jau antradienį miegosiu lovoje. Keista. Keista, eina savo. Jo. Ryt penktadienis. Šeštadienis, sekmadienis. Ir Lietuva. Antradienį Kaunas. O kelionė bus oficialiai užbaigta. Kaip manot, namuose miegosiu su atdaru langu? Ar normaliai kaip visi? Ar iš jūsų su pilnai atidarytų langų? Dabar mano miegojamo sąlygos minus 2 naktį. Namuose bus plus 20. Nu ir komfortas. Jau trečią kartą policija pravažiuoja pro mane. Kažkas bus. Nu, nieko neįvyko, bet reikia dingti nuo šito kelio, kol dar kažkas neįvyko. Pravažiavau iš nugaros. To apsuko kažkokį ratuką kvartalę. Dar kartą pravažiavo. Ir po to vos ne prieš iš nosį apsisuko ir prasilenkė su manim policijos autobusiukas. Tai nespratau, ką čia taip žiūrėjo. Lenkijai pradėjo mane dubasinti mentai. Nepatinka jiems gal mes čia, kad aš turistauju. Pinigus leidžiu McDonald'ose. Pasižiūrėjau orus rytoj, tai turėčiau gauti nemažai šlapdirbos, tai bus įdomu. Na, bet kokiu atveju šiandien 195 diena užbaigta. Iki.